treneriai labai atkakli kova, ko pritrūko šiandien iki pergalės? Iki pergalės, skaitau, pritrūko kažkokio tai smulkmenų. Kažkiek pirmai pusėm prametėm tokius garantuotus 100% metimus iš pakrepšio. Nesumetėm baudų. Prametėm daugiau baudų nei priešinko. Jeigu žaidėjo apylygiai, tai labai atsiliepia rezultatai. Steponas Babrauskas per pirmąją rungtynių pusę 5 tritaškių iš 5, 17 taškų, antram uždarė į varžovai. Kiek tai turėjo įtakos? Ne tiek, kad jį uždarė, bet jis pavargo, jis įsimetė porą metimų, gal ne visai laisvas, bet situacijos neblogos buvo, manau, čia nuovargio ir šalta kraujiškumo pasekmė. Rungtynių pabaigoje buvo labai tokių sprendimų, dėl kurių pykot ant teisėjų, kaip vertina šiandien arbitrų darbą? Teisėjus tegu vertina, kas juos moko teisėjauti, tai pirmiausia, nes mus baudžia, jeigu mes pradedam šnekėti, ten yra vertintojų komanda, tegu jie vertina. Pasižiūrėsim, nusiusim, tegu jie žiūri, mokosi, vertina.